Sveiki, žodžiu, kariuomenė. Pulkininkas aiškina, greitai atvažiuos komisija, kuri užduos jums tam tikrus klausimus. Iš anksto pasakysiu atsakymus. Pirmo klausimo atsakymas 20, antro 6, o trečio abu. Po mėnesio atvažiuoja komisija. Vieno kareivio klausia, kiek tu metų tarnauji kariuomenį? 20 atsako kareivis. Kiek tu metų? 6 aiškina kareivis. Komisijos narys, kiek pagalvojas, klausia, kaip manai, kuris iš mūsų yra pusprotis? Abu atsako kareivis. Tai va, jeigu patiko, būtinai paspausk. Laiką, subscribe, su jumis buvo aš Baltai, tu visai kitą kartą.